Saulam, kaunietis istorikas Jurgis Oksas, pasirengę klaipėdiečius dalyvius vakarį. Tautiečiai, visai iš Seimo Kauno miesto deputatai suteikė man teisę kalbėti Kauno delegacijos vardu. Jie įpareigojo mane iškelti suvažiavimo tribūnoje ne pokalbinius klausimus, bet tas politines problemas, kurios šiuo metu labiausiai jaudina kauniečius ir visus respublikos gyventojus. Kertinė šiandieninės Lietuvos politikos problema yra valstybinio suvereniteto klausimas. Po ilgų smurto priespaudos ir tamsos dešimtmečių atbūdusi tauta ryškingai siekė laisvės. Ir jos siekius gali praktikuoti tik visiškas ir pilnas valstybinis suverenitetas. Nesuvaržytas. Nesuvaržytas jokiais dviprasmiškais priklausomybės ryšiais ir įsipareigojimais. Lietuvos suvereniteto problemą ir Lietuvos Rusijos santykius reikia trumpai grįžti į istoriją. 1918 metų, vasario 16 dieną, Lietuvių tauta paskelbė nepriklausomybės atkūrimo aktą ir pradėjo kovą dėl valstybinio suvereniteto įtvirtinimo. Tarybų Rusija karinėmis priemonėmis bandė susigrąžinti Lietuvą kaip buvusios imperijos dalį savo valdžion. Tam reikalui buvo sukurta kažkokio vadovavimo laikinoji vyriausybė. Tačiau naujai suformuota Lietuvių savanorių kariuomenė ryštingai pasipriešino agresijai ir 1920 metų Liepos 12 dieną Maskvoje buvo pasirašyta taikos sutartis tarp Lietuvos Respublikos ir Tarybų Rusijos. Sutartimi Rusija ryšininkų pripažino Lietuvos valstybės nepriklausomybę ir visiems amžiams atsisakė nuo visų suvereniteto teisių, kurios ji yra turėjusi Lietuvių tautos ir jos teritorijos atžvilgiu. Abiejų šalių susitarimų pagal etninius požymius buvo nustatyta ir patvirtinta Lietuvos valstybės sienos. Į jos teritoriją ėjo Gardino, Lydos, Ašmenos ir Prespojos apskritys. Deja, Lenkijos įvykdyta agresija neleido atkurti valstybės suvereniteto visoje Lietuvos teritorijoje. Apie trečdalį sutartimi numatytos teritorijos su sostine Vilniumi užgrobė Lenkiją. Didžiosios pasaulio valstybės dėjūrė pripažino Lietuvos valstybinį suverenitetą. Siekiant sutvirtinti gerus santykius tarp Lietuvos ir Tarybų sąjungos, 1926 metų rugsėjo 28 dieną pasirašyta Memorimo sutartis, kurią TSRS pasižadėjo gerbti Lietuvos suverenumą, teritorinį integralumą ir neliečiamybę. 1933 metų Liepos 5 dieną sudaryta papildoma sutartis dėl užpuolimo sąvokos apibrėžimo. Šią sutartimį Tarybų sąjunga pasiūlė laikytis valstybių užpuolyje tą šalį, kuri nepaskelbusi karo įsibraus ginkluotomis jėgomis į kitos šalies teritoriją. 1939 metų rugpjūčio 23 dieną Tarybų sąjunga ir Hitlerinė Vokietija pasirašė Memorimo sutartį su slaptuoju papildomu protokolu, plačiai žinoma Molotovo-Ribbentropo pakto vardu, kurio pasidalino įtakos sferas Rytų Europoje. Tų pačių metų rugsėjo 28 dieną sutartimi bei slaptuoju papildomu protokolu dėl draugystės ribų Tarybų sąjunga ir Vokietija nužiūrėjo naują įtakos zonų liniją, kurią Lietuvos teritorija į rytus nuo Nemuno buvo paskirta Tarybų sąjungai, o Suvalkija Vokietijai. Sudariusi šį nusikalstamą sandėrį, Tarybų sąjungos vyriausybė 1939 metų spalio 10 dieną grąžino Lietuvai iš Lenkų atimtą Vilnių, tačiau be Gardino, Lydos, Ašmenos ir Švenčionių apskričių. Kartu tarybinė vyriausybė privertė Lietuvos Respublikos vyriausybę pasirašyti bendrišką savitarpio pagalbos sutartį, kurioje Lietuvos teritorijoje buvo įkurtos raudonosios armijos karinės bazės su įgulomis. Tai buvo Trojos arklys Lietuvoje. Po 9 mėnesių, 1940 metų birželio 15 dieną, Tarybų sąjunga pareiškė Lietuvai ultimatumą
įvedė jos teritoriją skirtingas karinės pajėgas su specialios paskirties NKVD daliniais ir nuvertė konstitucinę Lietuvos vyriausybę. Buvo sudaryta marionetinė Lietuvos vyriausybė, kuri su klastotų rinkimų būdu sudarė vadinamą įdėlį Seimą ir jo pagalba inkorporavo Lietuvą į TSRS sudėtį. Tokiu būdu, pagal savo pačios pasiūlytą apibrėžimą, Tarybų sąjungos vyriausybė Lietuvos atžvilgiu tapo agresija, okupavo šalį. Thank you.
saugų demokratinį kelią į laisvę ir suverenitetą. Tie garantai, tai mūsų vienybė, tai mūsų tvirtas, ryžtingas apsisprendimas laisvė ir nepriklausomybė. Netikėkime tais, kurie sako, kad mes maža silpna tauta, kad mes pasmerkti amžiais būtų priklausomi nuo stipresniųjų. Tauta galimybė skaičiumi nuo dvasia. Labai dažnai didelės tautos yra menkos savo dvasios jėga, o mes lietuviai tikrai turime kuo didžiuotis. Ar galėjo maža tauta pagimdyti tokius dvasios galimus kaip Gediminas, Vytautas Didysis, Mikalojus Daukša, Matėjus Valančius, Jonas Basanavičius, Maironis, Vydūnas, Stasys Šalkauskis? Būkime vertybių dvasios, prie mūsų niekas nenugalės. Įsisąmoninkime galutinį tautos tikslą ir žengime jį ryžtingai, nesidarykime atgal, iki pergalės. O tikslas mūsų vienas – valstybės nepriklausomybė, vienybė su visomis vienybėmis tautomis. Thank you.